Sveiki, mėlyjeji. Mūsų šeima sveikina jūs su sugrįžtančia saule. Ir skiriame jums giesmę, kurią mes pradedame saulėgrįžos ir kūčių šventę. Metu pasaulis yra kuriamas iš naujo. Iš žvakelės iškritusi kibirkštėlė palieja mėlynas mares. Ir taip susikuria pasaulis. Kurkime ir mes kiekvienas savąjį pasaulį, nes saulėgrįža yra kūrybos metas. Kurkime aukurus, kurkime šeimos židinius, lai saulėgrįžos ugnelė įskelia mumyse kūrybos ugnį, kūrybos paremtos protėvių patirtimi ir išmintimi, lai geroji deivė Laima apgaubė mus savo skraiste, lai didieji dievai ir deivės stiprina ir laimina jūs ir mus. Tebūnie darna.